lengva pasakyti, kada atsirado Lietuva ir iš kur kilo Lietuvos vardas. Ar tikrai mažo upelio Lietuva pavadinimas? Ar gausūs lietūs mūsų krašte įtakojo Lietuvos vardo gimimą? Tačiau aišku tai, kad 2009 metais švenčiamas Lietuvos vardo tūkstantmetis yra puiki proga pažvelgti į tautos ištakas. Evangelijos žinia tūkstantmetį Lietuvai. Po visą Lietuvą išsimėtę įspūdingi piliakalniai liudyje gilę senovę. O Lietuvos kaimeliuose ir miestuose per šimtmečius išaugę viena už kitą gražesnės bažnyčios liudyje šviesų krikščionišką tautos paveldą. Šios šventovės ir šiandien kalba į mūsų širdis, kad krikščioniškas tikėjimas ilgus šimtmečius formavo ir tebeformuoja tautos veidą ir jos savastį. M. gegužės mėnesį įvykęs Lietuvos tūkstantmečio jubiliejui skirtas tarptautinis Taize jaunimo susitikimas pasitikėjimo piligrimystė Vilniuje paliudijo gyvybingą ir augantį krikščionišką tikėjimą. Tris dienas apie 8000 jaunų maldininkų iš daugelio rytų ir vakarų Europos šalių susibūrė prie tikėjimo šaltinių įvairiose Vilniaus bažnyčiose, šlovino Dievą jaunatvišką giesmę. Nesvarbu, iš kokios šalies mes bebūtumėm, bet mes visi galvojame apie tą patį. Mūsų mintis labai sutampa, mes taip pat žiūrime į Dievą. Mums visiems Dievas reiškia tą patį. Tai buvo kažkas nepaprasto. Visas šis susitikimas tai buvo nepakartojama. Tai aš jaučiausi, kad aš esu su Dievu ir kad Dievas yra su manim. Vokietijos miestas Kvedlinburgas, esantis beveik Vokietijos centre tarp Leipcigo ir Hanoverio, yra labai svarbus Lietuvos tūkstantmečio liudytojas. Senosiose nuo viduramžių išlikusiose Kvedlinburgo vienuolyno kronikose buvo atrastas pirmasis Lietuvos vardo paminėjimas 1009 metais. Pirmasis Lietuvos vardo paminėjimas yra siejamas su Šventojo Brunono evangelinės žinios nešėjo žūtimi Lietuvos pasienyje. Kvedlinburgo kronikose rašoma. Šventasis Brunonas, dar vadinamas Bonifacu, arkivyskupas ir vienuolis, 11-aisiais savo atsivertimo metais, Rusijos ir Lietuvos pasienyje pagonių užmuštas, su 18 saviškių kovo 4 dieną nukeliavo į dangų. Brunono kverkfurtiečio prieš 1000 metų įvykdyta krikšto misija Lietuvoje vaizduoja Pažaislio vienuolyno freskos, vienintelis Lietuvoje šio šventojo ikonografijos pavyzdys. Brunono kankinystę galima laikyti Evangelijos skelbimo Lietuvoje pradžia, o tiesiog tokia metafizinė prasme, tai galima laikyti vienu iš Lietuvos krikštų, vienu iš tokių reikšmingų žmonių, vienu iš reikšmingų dievo pasiuntinių, kuris nešė krikščionybės šviesą į mūsų kraštą. Todėl mes galime pilnai jį laikyti ir savo, vienu iš krikštytojų. Brunonas kverfurtietis gimė apie 974 metus Saksų grafų šeimoje Kverfurto mieste Vokietijoje. Po studijų Magdeburgo katedros mokykloje nuo 20 metų Brunonas tarnavo Vokietijos imperatoriaus dvare.
Vėliau įkvėptas Prahos arkivyskupo Švento Adalberto Vaitiekaus žūties Prūsijoje 997 metais, Brunonas Romoje tapo benediktinų vienuoliu, pasirinko Bonifaco vardą ir atsidėjo maldos ir Dievo šlovinimo gyvenimui. Brunono gyvenimo laikais krikščioniškasis pasaulis plėtėsi Evangelijos skelbimo keliu. 966 metais buvo pakrikštytas Lenkijos valdovas Mieško, 987 metais pakrikštyta Kijevo Rusė, lygiai 1000 metais krikštą priėmė Vengrija. Nuo 1004 metų šventintas vyskupu Brunonas ėmėsi evangelizuoti rytų Europos kraštus. Brunonas labai aiškiai yra taikus evangelijos skelbėjas ir taikos nešėjas. Ir evangelijos skelbimas jam reiškia taiką, galime sakyti, steda lygybės ženklą. Priekaištaudamas Vokietijos karaliui dėl karo su Lenkijos karaliumi, jis tą labai aiškiai išsako, krikščionis valdovai neturėtų tarpusavyje kariauti. Jie turėtų nukreipti savo pastangas pagonių atvertimui, o ne kautis tarpusavyje. Taip pat taikiai Brunonas eina į savo misijas, tas tokias radikales, rizikingas misijas. Keliauja pas pečenegus, kurie yra laikomi pačia pavojingiausia tauta, klajoklių tauta, žiauria tauta, lieka gyvas. 1009 metais, lankydamasis Baltų kraštuose, Brunonas pakrikštijo Baltų genties vadą Netimerą. Tačiau tai nepatiko jo broliui Zebedenui, kuris, išvykus broliui, su savo kariais nužudė Brunoną ir visus 18 jo palydovų. Kvedlinburgo vienuolyno skriptoriume esantis įrašas iki šiol liudija ne tik apie Brunono žūtį, bet ir apie jo siekį plėsti krikščioniškąją Europą. Kankiniai už tikėjimą nuo seno yra vadinami krikščionių sėkla, nes brangiausia, ką turi, gyvybę už savo tikėjimą atiduodantis žmogus yra sukrečiantis pavyzdys aplinkiniams. Brunonas, sekdamas Kristaus raginimu skelbti Evangeliją iki žemės pakraščių, buvo pirmoji krikščionybės sėkla, nukritusi į Lietuvos žemę. Nežinome, koks buvo jo pakrikštytųjų likimas, tačiau turėjo praeiti dar daug laiko, kol Lietuvoje suvešėjo krikščionybės daigai, nes taikų Evangelijos keliai Lietuvą sudrumstė vėlesniais amžiais atsiradę kariniai kryžiuočių žygiai, atnešę daug sumaišties dėl krikščioniškojo tikėjimo. Mūsų nelaimė mes susidūrėm su labai tokia retu atveju, retai išimtimi iš tikrųjų kristianizacijos, Europos kristianizacijos istorijai, kuomet Evangelija buvo nešama ir paremta ginkluota jėga. Tačiau tai buvo būtent išimtis. Visa Europa beveik buvo pakrikštyta taikiai ir būtent tokie misionieriai kaip šventasis Brunonas ar jo pirmtakas šventasis Vaitiekus, jie paskleidė visoje Europoje krikščionybę. Tai mūsų toks dramatiškas dalykas, aišku, kad Brunono misija nepavyko ir tada mes susidūrėme su visai kitokia misijų rūšimi, kur irgi ir šiandien lemiam kai kurių požiūrį į krikščionybę, formuoja tokį stereotipą. Pirmieji kryžiuočiai ir jų karingi žygiai atsirado 11 amžiaus pabaigoje, praėjus beveik šimtmečiui po Brunono žūties. Ir pirmiausia, šie žygiai buvo nukreipti išlaisvinti Jeruzalę ir Palestiną nuo turkų invazijos. Viduržemio jūros rytinėse pakrantėse, o ypač Kipro saloje, dar iki šiol yra išlikę pirmųjų kryžiuočių žygių pėdsakai. Čia, aukštai kalnuose pastatytose pilyse, apsistodavo kryžiuočiai, keliaujantys į šventąją žemę, kuri traukė maldininkus iš visos Europos. Kryžiuočių žygiai prasidėjo 1096 metais ir tęsėsi iki 1270 metų. Beveik 200 metus trukusiuose 9 kryžiaus žygiuose daugiausiai dalyvavo italų, prancūzų ir vokiečių riteriai.
į lietuvių ir prūsų kaiminystę. Vokiečių ordiną 13 amžiaus pirmoje pusėje pasikvietė Mazovijos kunigaikštis Konradas, kuriam su savo kaimynais pagonimis teko nuolat kariauti. Nuo ginkluotų krikščionybės nešėjų, siekusių užimti jų žemes, lietuviai sėkmingai gynėsi. Tačiau tuo pat metu patys išvalgiausi siekė išsiveržti iš tos izoliacijos, kurion Lietuvą įstūmė pagonybė. 1251 metais kunigaikštis Mindaugas priėmė krikštą iš Rygos vyskupo ir buvo karūnuotas Lietuvos karaliumi. Jo valdoma valstybė pripažino Romos popiežius. Tačiau tapęs krikščionimi, valdovas Mindaugas netrukus žuvo nuo senųjų papročių gynėjų ir varžovų rankos. Šiam krikštui nebuvo lemta išsilaikyti. Prasidėjęs ilgas karas su vokiečių kryžiuočių ordinu, ilgam nutolino taikų evangelijos kelią į Lietuvą. Tačiau ir tų karų metu ne visi krikščionys į Lietuvą ėjo su ginklu. Dar iki Lietuvos oficialaus krikšto mūsų šalį su Evangelijos žinia lankė broliai pranciškonai. Pranciškaus iš Asyžiaus gyvenusio Italijoje 13 amžiuje pasekėjai. Broliai pranciškonai, atsiliepdami į Kristaus kvietimą, uoliai nešė Evangeliją iki žemės pakraščių ir pasiekė Lietuvą. Pranciškonų įkūrėjas Pranciškus iš Asyžiaus skelbė, kad mažųjų brolių vienuolynas yra visas pasaulis. Tiek savo gyvenimu pagal Evangelijos palaiminimus pavyzdžių, tiek žodžiu elgetaujantys vienuoliai siekia palaikyti visuomenėje tikėjimą ir ugdyti pasaulyje krikščioniškas vertybės. Manoma, kad pranciškonų būta ir prie Gedimino dvaro. Jie bendravo su Lietuvos didikais. Kunigaikščio Gedimino laikais gyvybės už savo tikėjimą atidavė būrelis pranciškonų, nužudytų Vilniuje po to, kai didysis kunigaikštis buvo parodęs pasiryžimą krikštytis. Prieš tą pasiryžimą sukilo Gedimino aplinka. Pranciškonų auką mena virš Vilniaus miesto iškėlė trys kryžiai. Šių kankinių palaidojimo vietoje dabar stovi Šventojo Kryžiaus bažnyčia. Vilniaus miesto senamiesį iki šiol puošia Šventojo Pranciškaus Asyžiečio, dar kitaip vadinama Bernardinų bažnyčia, pastatyta grakščiu gotiko stiliumi 1516 metais. Kariaudama su vokiečių ordinu vakaruose, Lietuva gana sparčiai plėtėsi į rytus, prisijungdama slavų žemes. Slava išpažino vadinamąją graikišką arba stačiatikišką krikščionybę, priimtą iš Konstantinopolio. Lietuvos didikai ir kunigaikščiai vedė stačiatikę žmonas. Nors patys išlikdavo pagonėmis, jie nedraudė stačiatikėms kurtis Vilniuje. Iki šiol gyvuojančios visos senosios Vilniaus stačiatikių cerkvės yra siejamos su didžiojo kunigaikščio Algirdo žmonomis, kurios buvo stačiatikės. Tačiau Algirdas nepakentęs, kad trys jo dvariškiai lietuviai pasikrikštijo ir ėmė laikytis nebe pagoniškų, o krikščioniškų papročių. Už tai, kad neatsimetė nuo savo naujojo tikėjimo, jie buvo nubausti žiauria mirtimi. Kankinių relikvijos yra saugomos Vilniaus Šventosios Dvasios cerkvėje, o jų mirties vietoje stovi Švenčiausiosios Trejybės cerkvė. XIV amžiaus pradžioje Lietuva buvo likusi vienintelė pagoniška valstybė Europoje. Tai kliudė santykiams su kaimynais bei tarptautiniam valstybės pripažinimui. Be to ir vakarų, ir rytų krikščionių vis daugėjo ir pačioje Lietuvoje. Daugiausiai tai buvo svetintaučiai, būrėsi valstybės sostinėje prie valdovo dvaro, amatininkai ir pirkliai. Tą laikmetį liudija ir Mikalojaus bažnyčia Vilniuje,
pastatyta dar iki oficialaus Lietuvos krikšto. Kaimyninė Lenkijos valstybė buvo pradėta krikščioninti beveik tuo pat metu, kaip ir Lietuva, 10-11 amžiuje, tačiau jau buvo įsitvirtinusi lotyniškame pasaulyje. Kai Algirdo sūnų Jogailai buvo pasiūlyta vesti Lenkijos sosto įpėdinę Jadvygą ir sudaryti dviejų valstybių sąjungą, buvo akivaizdu, jog būtina tokios sąjungos sąlyga yra ne tik paties jaunikio, bet ir jo valdomų lietuvių krikštas. Krokuvoje pasikrikštijęs ir tapęs Lenkijos karaliumi, Lietuvos didysis kunigaikštis Jogaila atvyko į Lietuvą. Šie metai, 1387-ieji, ir yra laikomi Lietuvos krikšto metais. Jogaila Lietuvą vedė krikščioniškos Europos kryptimi. Tokiu būdu krikščionybė Lietuva atėjo taikiu būdu per sąjungą su pietų kaimynė Lenkija. Kadangi Lietuvą Jogaila valdė drauge su pusbroliu kunigaikščiu Vytautu, jie abu atliko valstybės su krikščioninimui būtinus teisinius dalykus. Įsteigė Vilniaus vyskupiją, parapijas, pirmuosius vienuolynus, statė ir aprūpino bažnyčias. Vytauto didžiojo kvietimu nuo 1405 metų senuosiuose Trakuose kunigaikščio dovanotoje gimtojoje pilyje apsigyveno vienuoliai benediktinai. Nemuno pakrantėje Kaune iki mūsų dienų yra išlikusi ir gotikinių bokštų į dangų stiebėsi kunigaikščio Vytauto apie 1400 metus pastatyta gotikinė bažnyčia, įamžinusi Vytauto dėkingumą Dievui už pagalbą kovų laukuose. Didžiojo kunigaikščio Vytauto dėka buvo pakrikštyta ir 100-mečių karų su vokiečių ordinu nualinta Žemaitija. Taip baigėsi Evangelijos nešimas į Lietuvą ir prasidėjo Evangelijos Lietuvoje skleidimas. Senasis lietuvių liaudies menas glaudžiai susijęs su valstiečių žemdirbių ir kaimo amatininkų krikščioniškąją pasaulėjautą, dvasinėmis ir moralinėmis tautos vertybėmis. Liaudies menas atspindi krikščionybės skleidimąsi kasdienybėje ir jos įtaką žmogaus dvasiniam gyvenimui. Lietuviškuose kryžiuose pagoniškus ženklus įžiūrintys nustemba, kai tokius pat kryžius pamato kitų šalių kultūrose. Iš tikrųjų, šie kryžiai, papuošti dangaus šviesulių, žolynų ir gyvūnų atvaizdais, iliustruoja apaštalo Pauliaus teiginį apie išganytojo kryžių, persmelkusį visą visatą. Apaštalas Paulius teigia, jog kryžiumi yra išmatuotas kūrinijos aukštis, gylis, ilgis ir plotis. Prisikėlimo malonė krikščioniui pulsuoja kiekvienoje ląstelėje. Taip ir pati krikščionybė persmelkia ją priėmusiųjų kultūras taip, jog yra nebeįmanoma tos kultūros nuo jos atskirti. Jei apsidairysime aplinkui, pamatysime, kad su krikščionybe yra susieta daugybė dalykų, apie kuriuos net nesusimastome. Būtent krikščionybės dėka Lietuvoje ėmė plisti raštingumas, knygos kultūra, atsirado pirmosios bibliotekos,
buvo parašytos, o vėliau išspausdintos pirmosios knygos. Praėjus dešimtmečiui po Lietuvos krikšto, 1397 metais prie Vilniaus katedros buvo įkurta pirmoji Lietuvoje mokykla – Vilniaus katedros mokykla. Prie parapijos bažnyčių buvo steigiamos parapijinės mokyklos, jų Lietuvoje buvo daugiausia. Iš religinio sąjūdžio atsirado ir Vilniaus universitetas. Jį 1579 metais įsteigė į Lietuvą pakviesta jėzuitų vienuolija. Jėzuitų vienuolija įsteigė ir Kražių kolegiją Žemaitijoje, kuri veikė daugiau nei 200 metų, nuo 1616 ir po Vilniaus universiteto buvo viena pažangiausių ir skaitlingiausių to meto jėzuitų švietimo įstaigų Lietuvoje. Katedra Vilniuje, kaip krikščioniškosios Lietuvos simbolis, savitai atspindi visus Lietuvos istorijos laikotarpius. Pastatyta karaliaus Mindaugo toje vietoje, kur buvo pagoniška šventykla, ji neužilgo sudegė. Vėliau katedra Vilniuje 1388 metais pastatė jo gailą, o po gaisro ją atstatė Vytautas Didysis. Dabartinė mums pažįstama, didinga, klasicizmo stiliumi išpuošta katedra buvo pastatyta 1801 metais. Tokia ji išliko ir iki mūsų dienų. Su krikščionybe į Lietuvą atėjo ne tik švietimas ir kultūra, bet taip pat ir tai, kas dabar yra vadinama socialinė rūpyba. Atsirado ligoninės, prieglaudos, šalpos institucijos. Šiomis institucijomis rūpinosi pirmiausia vienuoliai ir vienuolės. Jie mokė, gydė, slaugė ir šelpė, į savo veiklą įtraukdami pasauliečius ir platindami žmogiškojo solidarumo kultūrą visuomenėje. Ir vyrų, ir moterų vienuolijų nariai buvo aktyvūs, slaugydami ligonius per Vilnių ir Lietuvą siaubusias epidemijas. Daugelis jų slaugydami užsikrėtė ir mirė. Krikščioniškosios moralės diegimas yra ilgas ir niekada nesibaigiantis kelias, prasidedantis žmogaus širdyje, į kurią krenta Evangelijos žodis. Pirmąją labai ryškę to kelio aukštumą Lietuvoje buvo šventasis karalaitis Kazimieras, jo gailos anūkas, tvirtas ir principingas jaunikaitis, per savo trumpą gyvenimą pelnęs tautiečių pagarbą ir pripažinimą, o po mirties pripažintas Lietuvos globėju. Šventasis Kazimieras gyvenęs 15 amžiuje, beveik pačiame, Lietuvos tūkstantmečio viduryje, patrauktas dievo meilės, atrastos Kristuje, mėgo melstis prie uždarų Vilniaus katedros durų. Praėjus 525 metam po švento Kazimiero mirties, prie Vilniaus katedros atvirų durų, nesutilpę į katedros vidų, susirinkę maldai gegužės mėnesio pradžioje, Dievą garbino būrei Lietuvos ir užsienio jaunimo. Jaunimo giesmės kilo į dangų šalia šventojo Kazimiero koplyčios įrengtos katedroje. Dieve, mūsų Dieve, mes, kurie buvome
šventuoji dvasia, te atskleidžia mums kasdien tavo mylinčią valią. Vienu grožis matyti tiek daug jaunolių, kurie ieško, manau, galiu sakyti, ieško Kristaus arba ieško gyvenimo prasmės. O šiandien šių dienų pasaulį vienam labai sunku. Reikia, kad būt bendryje, reikia, kad sueiti kartu, ir tada viskas eina labai gražiai. Ir Vilnius šiandien tikrai džiaugiasi sulaukęs tiek daug svečių iš Rusijos, Baltarusijos, iš Lenkijos, iš Latvijos, tai tikrai ir iš kitų kraštų. Tai būna jaunimo šventė, tikinčio jaunimo šventė arba ieškančio jaunimo, gal ir abejojančio, gal ir... Aš tik džiaugiuosi, matyti tiek daug. Ką aš pastebiu visą laiką iš tokių susitikimų, tai kad rezultatai pasirodo tik laikui praėjus. Tai va dabar tiesiog gyvenam šią akimirką, viskas labai gražu, labai gerai, o kai grįšim, man atrodo, tada jau pasirodys, ką mes čia gavom. O gausim, atrodo, daug. Nuo širdies atvirumo priklauso. Kamu jau čia rado, što mu prijatelji. Kamu čia nravis. Mnogo slišnė buvo, поэтому решили как бы уже сами проверить, как бы непосредственно сами приехать, увидеть и вместе помолиться, ощутить дух, объединяющий всех христиан в сердце. И вот еще хотелось бы добавить то, что Вильнюс такое вполне очень хорошее место для проведения такой встречи, потому что здесь находится святыня, икона Матери Божией Остробранской, которая является покровительницей Беларуси, Украины, Литвы, Польши. Вот. То есть это очень хорошее место. Ну, пермяуся, реке посиджевки дел Вильнюс, как бутент в Вильнюе и Литвое, токс рентгене свикста. Ir tokia krikščioniško jaunimo ir krikščionybės manifestacija vyksta. Ir mano Lietuvos tūkstantmetyje, kurį švenčiame kaip Evangelijos paskelbimą ir kartu kaip skelbimo žlugimą. Po tūkstančio metų tai yra liudijimas, kad vis dėlto Kristus yra nugalėtojas ir nepaisant kiek toji krikščionybė tiek Europoje, tiek Lietuvoje buvo spaudžiama ir naikinama. Ir neišnyko ir toliau gyvenamo jauni žmonės parodo, kad tai yra tikroji gyvybė yra. Nuo pat Lietuvos valstybės pradžios mūsų tautoje būta daugiau negu vienos religijos išpažinėjų. Dvi krikščionybės šakos, graikiškoji ir lotyniškoji, netruko suskilti į daugiau atmainų. Tokia religinė įvairovė galėjo tapti konfliktų, net karų priežastimi. Tačiau, nors nesutarimų ir nesusipratimų būta, nors kaimininės valstybės skelbėsi tai vienos, tai kitos religijos Lietuvoje globėjomis, kai Rusija bandė globoti stačiatikius, o Švedija ir Vokietija – liuteronus, tačiau Lietuvos krikščionys surado sambūvio pavidalus. Tuo 16-17 amžiuje Lietuvos krikščionys stebino religinių karų siaubiamų aplinkinių valstybių gyventojus. Ta nuostata yra įtvirtinta ir dabartiniuose Lietuvos įstatymuose, išskiriančiuose 9 tradicinės Lietuvos religinės bendruomenės, tarp jų 6 yra krikščioniškos. Nors ir vėliau nei kitur Europoje įsitvirtinusi Lietuvoje, krikščionybė mūsų tautoje išsiskleidė turtingomis meno formomis. Iškiliausi mūsų architektūros, dailės, literatūros ir muzikos kūriniai yra krikščioniški. Krikščioniškos vertybės gelbėjo tautą sunkiais istorijos laikotarpiais, kai dvasininkai tapdavo ne tik uoliausi ugdytojai, bet ir kelrodžiai. Kai 19 amžiuje carizmo politika grasino tiek lietuviškai, tiek katalikiškai tapatybei, vyskupas Motiejus Valančius gelbėjo tautą, šviesdamas žmonės ir kviesdamas blaivybėn. Kai buvo uždrausta lietuviška spauda, Motiejus Valančius organizavo sistemingą lietuviškų knygų gabenimą iš užsienio.
XIX amžiuje knygnešiai padėjo išsaugoti ne tik lietuvišką žodį, bet ir krikščionišką maldą. Tarpukario Lietuvoje 1918 metais paskelbus nepriklausomybę buvo siekiama pasirašyti Lietuvos valstybės sutartį su Šventuoju Sostu. Sudėtingomis politinėmis aplinkybėmis konkordato projektą sėkmingai paruošė arkivyskupas Jurgis Matulaitis. 1926 metais popiežius Pijus XI paskelbė bulę Lituanorum Gentė ir įsteigė naują bažnytinę provinciją. Šiuo laikotarpiu Lietuvoje įvairiapusiškai išsiskleidė krikščioniškas gyvenimas, buvo įsteigta daug vaikų, jaunimo ir suaugusiųjų organizacijų, skirtų aktyviai krikščioniškai veiklai ugdyti. Tikroji įsitikinimų, vertybių ir pačios kultūros savastis atsiskleidžia tada, kai juos tenka ginti, kai kas nors bando jas paneigti ar sunaikinti. Okupavusi Lietuvos Respubliką, Sovietų Sąjunga įvedė savąją tvarką ir pradėjo kurti, kaip tada buvo skelbiama, naują tarybinį žmogų ir visuomenę. Tos tvarkos dalimi turėjo tapti ir krikščionybės sunaikinimas. Pokario metais buvo bandoma suardyti bažnyčios valdymą, buvo areštuojami, žudomi, tremiami kunigai ir aktyvūs pasauliečiai. 1953 metais buvo uždaryta Vilniaus katedra, krikščionybės Lietuvoje simbolis. Sovietinė valdžia su savo ideologija, moksliniu komunizmu ir ateizmu bei ritualinėmis darbo žmonių demonstracijomis užtvindė ne tik gatves, bet ir žmonių gyvenimus. Mokslinis ateizmas siekia išrauti tikėjimą su šaknimis, tačiau tikėjimo grūdai pasėti giliai širdyse apvaizdos rankos, tik dar labiau brandino derlių. Dozerinis ateizmas neįstengė sugriauti krikščioniško tikėjimo. Nors daugelį kartų buldozeriai griovė kryžių kalno kryžius, iš ryto jie vėl stovėdavo, nes žmonių tikėjimas Dievu buvo nenugalimas. Savo tyliu ir atkakliu tikėjimo išpažinimu krikščionys liudijo Dievą, esantį žmogaus širdyje ir nepavaldų jokioms ideologijoms bei užmačioms, siekiančioms užgesinti tikėjimą. ...1972 metais pradėtas leisti pogrindinis Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos leidinys suteikė naują viltį, žadino tautą ir krikščioniškąją tapatybę atgimimui ir informavo pasaulio visuomenę apie tikrąją persekiojamų krikščionių ir bažnyčios padėtį Lietuvoje bei kitose sovietinėse respublikose.
Tuomet gimė mintis, kad vienintelis būdas kovot prieš šitą blogį, prieš persekiojimą, viešumas. Už tai ir gimė idėja registruoti persekiojimo faktus, juos publikuoti ir jeigu atsiras galimybė perduoti į užsienį, kad pasaulis matytų, kas darosi Sovietų Sąjungoje, kaip jie elgėsi su bažnyčia. Mes tada dar nežinojom apie vėliau atsiradusį žodį glasnost viešumas, bet jis iš tikrųjų buvo labai reikalingas ir labai gerai suveikė ir valdžia pasidarė bažnyčios atžvilgiu atsargesnė, pradėjo leisti daugiau į seminariją, mažiau kunigus bausdavo, jie ten kažkur nusižengdavo religinių susivienimų nuostatams. Tai tokia buvo kronikos pradžia. Laudetur Jėzus Kristus. Garbė Jėzui Kristui. Kalba Vatikano radijas. Viena iš svarbesnių šventovių sutraukdavusi tikinčiuosius sovietmečių šviesos Lietuvos buvo Šiluva. Sovietiniai ateistiniai valdžiai Šiluva buvo kaip skaudi rakštis, nes kasmet rudenį per atlaidus Šiluva sutraukdavo tūkstančius maldininkų. Tai ypač erzino sovietinę valdžią, o tuo pačiu užtraukdavo centro Maskvos nepasitenkinimą. Per Šilinės atlaidų sovietinis saugumas imdavosi visokiausių priemonių. Šiluvoje knibždėjo KGB agentų, kurie sekė tikinčiuosius. Iš Tytuvėnų į Šiluvą maldo žygyje dalyvaujantys maldininkai buvo fotografuojami ir filmuojami, o vėliau nustatoma jų tapatybė. Organizatoriai buvo areštuojami ir jiems keliamos baudžiamosios bylos. Tačiau tikėjimas Dievo suteikta teisė į laisvę ir nepriklausomybę nugalėjo. Nors 1987 metais Lietuvos krikšto 600 metų jubiliejų Lietuva šventė dar gyvendama tikėjimo priespaudoje, pusiau oficialiai, pagrindiniai jubiliejaus renginiai įvyko Romoje. Popiežiaus Jono Pauliaus II iniciatyva, bendradarbiaujant su Lietuvių Švento Kazimiero kolegija, pasaulio lietuviai kartu susirinkę Romoje iškilmingai paminėjo Lietuvos krikšto 600 metų jubiliejų įvairiais renginiais. Nuoširdžiai sveikinu jūs, brangus brolie lietuviai, atvykusius į Romą minėti savo garbingos tautos krikšto jubiliejų. Šį šventę tenuveda jūs vis atšiau prie Kristaus, Dievo motinos Marijos, palaimintojo Jurgio ir šventojo Kazimiro, užtariami tvirtai laikykitės tikėjimo, kur jam ištikimi buvo jūsų tėvai. Regis, nuostabiausia Dievo apvaizdos dovana Lietuvai, krikšto jubiliejaus proga, buvo atgauta laisvė. Nes jau po metų tūkstančiai žmonių susirinko prie tikintiesiems gražintos Vilniaus katedros durų padėkoti aukščiausiajam už laisvės dvelksmą Lietuvoje, kuris galiausiai atvedė Lietuvą į nepriklausomybę. Mokėkime didžiadvasiškai ir kantriai laukti, kai žingsnis po žingsnio vis ryškesni pasikeitimai ateis į mūsų tautos gyvenimą.
Ir mes šiandien norime iškilmingai ištarti, mes tikime tais pasikeitimais, mes dar didesnių jų laukime. Kai katedros durys buvo atidarytos, kai savo koplyčią katedroje sugrįžo šventasis Kazimieras, prasidėjo naujasis Evangelijos kelias į Lietuvą. ...1993 metais savo istorinio apaštaliniu vizitu Lietuvą ir jo žmonės laimino popiežius Jonas Paulius II, lankydamasis mūsų tautos šventovėse ir liudydamas Evangeliją. Aš tave krikštuju. Lietuva! 2009 metais visoje šalyje iškilmingai paminėtas Lietuvos vardo tūkstantmetis. Kalbantis apie ilgą ir vingiuotą Evangelijos kelią į Lietuvą ir į jos žmonių širdis. Šiluva rugsėjo mėnesį subūrė ne tik visus Lietuvos vyskupus, kunigus, vienuolius, bet ir 100-tūkstantinę tikinčiųjų minę. Kviečiu melstis visus už Lietuvą, kadangi šiandien minime Evangelijos žinios tūkstantmetį Lietuvą jubiliejų. Prieš tūkstantį metų Evangelijos žinia atkeliavo į Baltų kraštus. Dievui dėkosime už šią žinę, apmastydami, ką tai reiškia mūsų gyvenime. Malda ir giesme visi kartu dėkojo Dievui už nueitą tūkstantmečio kelią ir Evangelijos žinę, kuri beldėsi į lietuvių širdis per šventąjį Brunoną. O šiandien ir toliau su tikėjimu ir viltimi veda Lietuvą į ateitį.